Šiandien parodysiu, kaip pasigaminti džiovintus vaisius jūsų mėgstamiems patiekalams. Tam jums reikės figų, braškių ir gervogių. Atrodo, lyg būtų sugrįžusi vasara. Uogas su figomis sudėkite ant zylę džiavinimo grotelio ir palikite džiavinti 6 valandoms 40 laipsnių temperatūroje. Zylė džiovyklės dėka vaisiais galėsite gardžiuotis visus metus. Šiais džiovintais skanėstais galite papildyti ne tik granolą, bet ir košės ar kramsnoti tiesiog kaip užkandį, o skaniausia jais mėgautis kartu. O tai, brangusis, skanių ir nepamirštamų įspūdžių.